Taigi, kalbėjome apie tai, kas rūpi žmonėms kiekvieną dieną, kada jie planuoja grįžti į Lietuvą, kaip dažnai jie apsilanko Lietuvoje, kas liko Lietuvoje iš giminaičių, kokios pagrindinės problemos, kaip vaikų šiam sekasi ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, aš manau, kad tokį ryšį turbūt turėtų palaikyti daugelis, ne tik tai Lietuvos politikų, bet Lietuvos žmonių. Ir tokį ryšį jie turbūt tikrai palaiko, aš nedėjoju tuo. Nes tik tai tokiu būdu mes galime padėti galbūt suprasti, kad jūs esate mums svarbus. Tai yra visi tautiečiai, kurie šiuo metu gyvena kitose šalyse, yra nepamiršti.